Daug laiko praėjo, bet vis dėlto žmonės dar gerai atsimena tą. Aš turiu menį violetinę istoriją. Galit trumpai, drūtai nupasakot, kaip jūs ją matot, kaip teisininkas ir kaip žmogus, tas ilgai svarbu yra. Kas ten po Vilnių vyko? Geras klausimas. Tai aš dabar kalbėsiu visiškai savo asmeniniais subjektyviais pastebėjimais, nes be abejo ir laiko distancija praėjo nemažai ir aš, aišku, net jeigu ir kažką žinojau, tai neprisimenu detaliai tų visų baudžiamųjų bylų medžiagos. Istorija gana mistinė, atvirai pasakius, bet kuo aš vienu dalyku tikrai neabejoju, kad tikrai nebuvo jokio vaiko prievartavimo ir visa tai yra sukurta visiškai istorija. Klausimas, kokiu tikslu tai buvo padaryta? Tai